Pirmosios BCF LKL savaitės top penketuką, uždarydamas trečiąjį kėlinį, atidaro Džerajus Grantas. Taškai, Džerajus Grantas. Va tokia trečiojo kėlinio pabaiga. Ketvirtoje vietoje savo oro linijų biuro registracijos adresą Lietuvoje antriems metams palikęs Aaronas White'as. Tiesiog iš konteksto buvo ištraukta mintis ir tiek. Čia Aaronas White'as užvažiavo galvą iš viršaus. Žalgiris per pusę bando sumažinti. Trečioje vietoje antrą sezoną kartu rungtyniaujantis ir vienas kitą puikiai pajautę Dominikas Mavra ir Donatas Tarolis. Kaip dabar Labučka suklydo gynyboje, paleido Tarolį. Na, tas spaudimas turi ir blogąją pusę. Antroji vieta. Gytis Masiulis į Klaipėdos ir galių širdis atvyksta palei galinę liniją. O čia Gytis Masiulis taip pat atsidaro ir ties tokių įspūdingų būdų, teimas iš viršaus. Pirmojoje vietoje Dominikas Satonas vos tik gavęs pirmąją progą laužo savo namų arenos lankus. Perskubėjo šiek tiek įjuvęs naujoką su Dominikas Satonas iš viršaus. Kelia visą Vilniaus publiką po Dominiko Satono dėjimo plius vieną.